Sveiki. Trumpai. Tokia gera žinia. Užvakar ir vakar jau įvyko pirmieji mano komedijos metų seklys, kriminalinės komedijos metų seklys, pristatymai uždari. Rodymai tiek forume, tai yra Kauno Akropolio forum cinemas kino teatre, tiek Gargžduose ir nuo šiandien jau pradeda kino teatrai rodyti. Tiesa, Apollo kinas atsisakė rodyti šitą filmą. Čia matyti, kai kam kliūna mano turbūt požiūris į kai kurios politinius dalykus. Nors filme nėra jokios politikos, bet čia tiesiog yra komedija pramogai, bet kai kas visada bando politikuoti. Bet nežiūrint to, forum cinemas visi kino teatrai rodo, Šiauliuose, Klaipėdoje, Kaune, Cinamone galima pamatyti, Atlantis, kinuose, Marijampoliai, Varėnoj, Gargžduose, žodžiu, pagrindinė dalis, didžioji dalis visų kino teatrų rodys šitą kino komediją. Čia matote vaizdus iš tos premjeros. Tikrai noriu visus aktyviai pakviesti, ateiti, pasižiūrėti ir gerai praleisti laiką. Antra vertus, tai tokia ir gera dovana padovanoti bilietus ar tai draugam, ar tai tėvam, ir nereikia sukti galvos dėl kalėdinės dovanos, jo lab, kad ir pati komedija kažkiek yra susijusi ir su kalėdom, su šventėm, su visais šitais kalėdiniais, sakykime, tai rūpeščiais, ir padeda išspręsti tos kalėdinius rūpeščius. Tikrai labai džiaugiuosi komandos darbu, noriu padėkoti dar kartą visiems aktoriams, labai džiaugiuosi jų padarytų sunkių darbų ir labai gražiais personažais, kuriuos jie sukūrė. Noriu padėkoti visai komandai, reiškia operatoriai, kompozitoriai. Visi tikrai įdėjom daug darbo, sunkiai dirbom 3 metus ir dabar yra rezultatas, kurio mes visi galim pasidžiaugti. Tai kviečiu dar kartą visus ateiti ir pasižiūrėti mūsų bendro darbo, ir to pačiu noriu palinkėti ir visiems gerų, gerų metų, ir kad situacijos, kurios rodomos yra šitam filme, jos nepasikartotų, jų tiesiog nebūtų. Visiems gerų metų.